Kaip suteikti prieigą prie ArcGIS mokymosi šaltinių per MySri? MySri organizacijos naudotojai su teisėmis mokymai gali pasiekti mokymosi šaltinius. Taigi administratorius naudotojams suteikia teisės iš mokymo kategorijų ir viena iš šių teisių gali būti prieiga prie elektroninių mokymų. Ši teisė įgalina naudotojus naudotis neribotų savarankiškų mokymosi šaltinių Esri Academy. MySri organizacijos naudotojai, kuriems yra priskirtos mokymosi teisės, prisijungia į MySri svetainę. Mokymų skiltyje ras nuorodas į Esri Academy ir nemokamą neribotą mokymąsi. Toliau naudotojai prisijungę prie Esri Academy galės įsirinkti iš beveik 900 skirtingų mokymosi kursų, kuriuos gali ieškoti pagal paiešką, pagal dominančius raktažodžius arba filtruoti pagal tam tikras temas, pavyzdžiui, ArcGIS Pro, ArcGIS Online, ir įsirinkti jiems tinkamos kursus ir juos savarankiškai praeiti nuotoliniu būdu.